Matot, sistematingai iš kaimo buvo stumiamas žmogus. Sistematingai. Mes tikėjomės, kad šitos kvailystės nebus. Ir o tie susirinkit, dar nebuvo atėjų bolševikai pas mus, tarpusavį kalbėdami šitiep kalbėjom. Ir aš net sakau, nu, plūgo iš mūsų rankų nepaims. Bet jie ant tiek sukvailėjai buvo, kad jie paėmė iš mūsų plūgus ir dabar jau ant kortelių reikia duoną valgyti. Duoną valgyti, o? Kur šajo? Kur jų milžiniška klaida? Ir bankrotinė klaida. Ir dabar žiūrėkite, o aš minėjau, kad jeigu būt sutelkta šitos visos gėrybės, kurios yra sukištos kolūkiuose ir tarybiniuose ūkiuose, Lietuvos ūkininkam, jeigu šitie melioracija būtų dirbus iš nepadėjus, kad akmenų aprinkimą nuo žemės apmoka valstybė, tai kas būti iš Lietuvos ūkininkų?